Iki šiol Neringoje gyvenantys žmonės keltais plaukdavo nemokamai ir eilėse nestovėdavo. Tai yra į keltus įvažiuodavo patys pirmieji. Tokia tvarka buvo sutarta Smiltynės perkelos ir Neringos savivaldybės. Tačiau nuo birželio 3 dienos ši neringiškių privilegija panaikinta ir ją panaikino automobilių kelių direkcija. Pagal naują tvarką pirmenybė keltis per Kuršių neriją lieka tik specialiajam transportui. Tai įsiutino neringiškius. Kažkaip norisi, kad vis tiek tos privilegijos liktų. O laukti reikia ilgai, ar ne? Nu, vasarą tai labai ilgai. Ir labai daug žmonių vasarą, taip, reikia laukti. Ir valandai, ir dvi. Galų gale važiuojam apsiprekint. Parvažiuosiu su šviežia mėsa. Kas iš jos bus, jeigu aš 3 valandas stovėsiu kur nors minijos gatvės gale? Juodkrantės gyventojai piktinasi. Panaikinus pirmumo teisę įvažiuoti į keltą, jie patirs nuostolių. Pavyzdžiui, vežamo šviežiai rūkytos žuvis, stovint kelias valandas eilėse, suges. Nežinau, vienu žodžiu, kažkas masto, nes ne tuo galu turbūt. Mes nesam tokie, kaip bet kokie gyvenvietė Lietuvoje. Esam dėmesio centre vasaros metu ir suplūsta vos ne pusė Lietuvos ir mes turim su jais kartu į eilę stoti, tai truputėlį yra nerimta. Neringos meras sako, kad panaikinta privilegija vietos gyventojams buvo žinia lyg iš giedro dangaus. Aš užduodu vieną klausimą, kaip Smiltynės perkela siūlo, kada atvažiuoti nacionalinio parko, poliklinikos, savivaldybės, verslui, kaip sakyti, darbą. Kada atvažiuoti eilę? Va, tu šalą marius, jūs pranešat, kad gerai kimba stintus. Nuo 3 nakties eilė 3-4 valandom. Tai kada administracijai važiuoti? 2 valandą po jūsų reportažo iš vakaro važiuoti į darbą? Anot susisiekimo ministro Roko Masiulio, Smiltynės perkela demonstruoja aukščiausią neprofesionalumo lygį. Esą buvo prašoma tvarką keisti rudenį, o ne vasaros sezono metu. Tačiau Smiltynės perkela ginasi, kad vadovaujasi tuo, kas parašyta. Mes neturime teisinio pagrindo turėti tokią eilę. Vienintelis teisinis pagrindas pirmenybinė eilė yra specialiajam transportui. Viskas. Atvykę pailsėti Kuršių neriją, vieni palaiko neringiškius, o kiti sako, privilegijas seniai reikėjo naikinti. Čia laukia stovi, tarsi ypač sekmadienį, tai kaip ir nervas toks ima, žinot, kad nelabai dar kiti gal žino, kad čia yra kažkokios privilegijos ir pradeda piktintis, kad gal čia kažkokia korupcija, dar kažkas. Tai vietinis, ką aš žinau, jeigu jis kažkur skuba, gal privilegijos ir turėtų turėti. Bet šiaip tai, jeigu į darbą niekur nereikia, tai gal bendrai irgi neblogai. Manau, kad blogai, kadangi jiems ir į darbą reikia važiuoti, visur reikia važiuoti, o jie kartu su poilsiautojais eiliai stovi. Aš nemačiau šis problemos dėl to vietinių ar nevietinių. Galbūt, kurie poilsiauja, gali ir palaukti. Vietiniai gal turi svarbų reikalų, namai, vaikai, ten, nežinau. Nemanau, kad čia buvo problema. Dėl netektos pirmenybės neringiškiai jau kreipėsi į vyriausybę. Premjeras Saulius Skvernelis pažadėjo, jei prireiks, įsikiš, kad pirmenybė vietos gyventojams keliantis per marias būtų atkurta. Reporteriai Gintarė Butkienė, Klaipėda.